Su jumis tiem, kas tiki, kviečiu pažiūrėti tokį vaizdo įrašą, su kuo susipykote ar susitaikysite. Bet jau taip smarkiai susipykote. Su kuo susipykote? Taigi pažiūrėkime, su kuo susipykote. Galbūt susipykote su žmogumi, kuris galėjo jūs palikti vieną su vaikais ir išėjęs bus naujų kelių ieškoti, naujų pripažinimo būdų. Galbūt žmogus dirba su medžiu. Gali būti, kad susipykot atrodo negrįžtamai, kad ieškojot būdų, kaip tą visą situaciją, kaip viską sutvarkyti, kaip aptarti su kitais žmonėmis, arba jisai ieškojo būdų, bet buvot nusivylę jo padarytais dalykais. Žmogus galėjo palikti jūsų vaiku, galėjo pridaryti rūpesčių, nelauktų rūpesčių. Gali būti ilgai nemiegantis žmogus, kuris sako, aš viską greitai padarysiu, bet ta ugnelė jo ir užgęsta. Taigi, ar jūs susitaikysite su tuo žmogumi, su kuriuo susipykote? Tikrai nenorite to daryti. Labai nenorite. Norite pasilikti teisingai ir palikti viską už durų, pasilikti vieni. Ir abudu laikotės savo tiesų. Bet ar jūs susitaikysite? Turite pažvelgti iš gerosios pusės ir išmintingai suprasti, kas įvyko. Galbūt tas žmogus buvo labai užsiėmęs savo darbais, po kurių norėjo pailsėti. Kažkoks apsižodžiavimas galbūt vyko. Gali būti nakties metu. Ir jūs neradote bendros kalbos, kad ir kiek ieškojote. Taigi, ar jūs susitaikysite su tuo žmogumi? Jam galbūt siūlote kažkokį tai, ar tai būtų kažkoks pasiūlymas, ar tai galbūt žmogus išgėrinėja, galbūt jam reikia ramybės, poilsio. Ar jūs susitaikysite? Aš matau, kad jūs siūlysite kažką. Bet ar jūs susitaikysite? Kiekvienas galbūt į savo pusę žiūrėsit. Ir taikytis jūs nelabai norėsite abudu. Nes bus labai daug tokių dalykų, dėl kurių jūs negalėsite viens kitam atleisti. Ar jūs susitaikysite?
ieškosite balanso, ieškosite gerų emocijų savyje arba kituose žmonėse, gali būti netgi, kad mamos prašysit patarimo, kaip čia elgtis. Ar jūs susitaikysite su šituo vyriškiu? Jis turi jausmų, nusivylę savo žodžiais gali būti. Jį kankina šita situacija, bet ar jūs susitaikysite? Jūs tiesiog nueisite nuo šitos situacijos arba jisai nenorės taikytis. Nes per daug buvo iššvaistyta laiko beprasmiams ginčams ir kovoms. Jūs tiesiog bijosite tiesos apie tą situaciją. Dėl to negalėsite priimti sprendimų. Žodžiai gali labai jūs skaudinti. Tai ar jūs susitaikysite? Po ilgo laiko gali būti, kad jūs tiesiog pagalvosite, kad nebeverta laukti ir taikytis. Jūs tiesiog atšvęsite šitą ginčą, šitą nesutarimą, galbūt išeisite, bet po ilgos pertraukos. Jūs labai ilgai galvosite apie tą situaciją. Galbūt po ilgos pertraukos sutiksite žmones, kurie taip pat kišo pagalius į ratus, neleido jūsų sėkmei kartu vystytis, neleido jums džiaugtis gyvenimu. Ir suprasite, kad viską, ką jūs turite, tai yra jūsų dėka. Ir tas žmogus liks praeity. Galvos, kad buvo gerai, bet atsitiko kaip atsitiko. Bet matote, jisai tiesiog išėjo. Taigi, su jumis buvo Tiem, kas tiki. Ačiū, kad žiūrėjote.